ir įveči ten nus, ir įveči jis į Hamas, anus įveči, ir įveči į Zivis, o būtų įveči panašu. Ir tai paranormal, supermyti, superseksy, ir tai starto vol, panėdne, blokėti krusėt, blokėti krusėt, o krusover, si, o leavys. А так где-то вот, а people, the city explosion, как ты мозг на 99.